Garbė Jėzui Kristui dar kartą, kas galite, visus kviečiam į galą bažnyčios. Man tai truktelk vieną kartą skambutį, atkreip dėmesį žmonių. 1-1. Vardan Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios, viešpats su jumis. Brangus broliai ir seserys, nuo gavėnios pradžios atgaila ir artimo meilės darbais mes rengiame savo širdis Kristaus kančiai ir prisikėlimui minėti. Šiandien kartu su visa bažnyčia jau pradedame švęsti tą didžiąją velykinę paslaptį. Šią dieną Jėzus Kristus įžengė į savo miestą Jeruzalę, kur turės mirti ir prisikels. Su nuoširdžiu tikėjimu, minėdami jo išganingą atvykimą, ženkime paskui viešpatį Jėzaus Kristaus kančios ir kryžiaus keliu, kad jo malonės remiami gautumėm dalį ir jo prisikėlime bei amžinajame gyvenime. Melskimės. Visagali amžinasis Dieve, savo šventų palaiminimu pašventink šias verbas, šias žalias šakeles, o mus visus džiaugsmingai žengiančius paskui valdovą Kristų nuvesk į dangiškąją Jeruzalę, kuris gyvena ir viešpatauja per amžius. Amen. Kas turite jau? Padaliname verbas dabar. Kas jau turite atsinešę verbas, pašventinsim čia biškydą. Siūskite priekį, po keletą imkite po vieną. Biškį, eisim paskui kartu dar. Viešpats su jumis. Pasiklausykime Šventosios Evangelijos pagal Morkų. Prisiartinus prie Jeruzalės pro Betfagę ir Betaniją ties Alyvų kalnu, Jėzus pasiuntė 2 mokinius tardamas: eikite į kaimą, kurį matote, ir vos įžengę į jį rasite pririštą asilaitį, kuriuo dar niekas iš žmonių nėra jojęs. Atriškite jį ir atveskite. Jei kas nors paklaustų, ką čia darote, atsakykite: jo reikia viešpačiui, jis netrukus sugrąžins jį. Nuėję jie rado ant kelio asilaitį pririštą prie vartų ir atrišo jį. Kai kurie iš ten stovinčių klausė: ką jūs darote, kam tą asilaitį atrišate? O jie atsakė, kaip Jėzaus buvo jiems liepta, ir tie leido jį vestis. Jie atveda asilaitį pas Jėzų, apdengė jį savo apsiaustais ir Jėzus užsėda ant jo.
Daugybė žmonių tiesė ant kelio savo drabužius, kiti klojo žalias šakeles, nukirstas laukuose. Priekyje ir iš paskos einantys šaukė: šlovė tam, kuris ateina Viešpaties vardu, šlovė besiartinančiai mūsų tėvo Dovydo karalystei, osana aukštybėse. Girdėjome Viešpaties žodį. Broliai seserys, dar kartą esame pakviesti į Palmių sekmadienį ar Kristaus kančios sekmadienį, kuris savotiškai keista šventė sudvejina du paveikslus, du skirtingus požiūrius ir tuo pačiu parodo, kokios mūsų mintys ir kokios Dievo mintys. Jeruzalėje žmonės šaukė Kristui osana, Dovydo sūnui, garbė tam, kuris ateina Viešpaties vardu, todėl, kad jis atėjo kaip Mesijas. Asilaitis, ant kurio jojo, buvo šventajame rašte išpranašautas ženklas, kad tas Mesijas atjos ant asilaičio. Taigi visi šaukė rėkė, nes norėjo matyti prisertinusią mesijinę karalystę čia žemėje, kuri kupina garbės, gero gyvenimo, ir nežinau viso, ko mes žmogiškai galime suprasti. Tačiau vos įžengsime į Jeruzalę, į mūsų šventovę, mes matysime visai kitą paveikslą, matysime Jėzų kenčiantį, prikaltą ir numirusį ant kryžiaus. Ir tenai jau nebebus osana Dovydo sūnui, ten prie kryžiaus stovės tik 3 žmonės. Šiandien švęsdami šią šventę mes kiekvienas pamastykime, kurioj pusėje, ar mes iš tiesų norime išgirsti, kokia yra Dievo valia ir kokie yra jo keliai, ar mes norime būti kaip žmonės Jeruzalėje, kurie visi šaukė, po to jie atmetė, nuteisė ir prikalė prie kryžiaus. Taigi kaip žmonės tada Jeruzalėje pasitiko Kristų ateinantį kartu su ta mesijinė karalystė ir mes dabar ženkime į šventovę, kartu giedodami. Ženkime džiaugsmingai su Kristumi. Amen. Prašom, žvakės pirmos. Palikim kitiem dar atėjo žmonių. Ten į galą nunešk. Einant žmonės taip pat, visi žmonės eina. Ar išplakė tave verba? Ką sako? Tave.
Melskimės. Visagaliam amžinasis Dieve, norėdamas duoti žmonijai nusižeminimo pavyzdį, Tu leidai mūsų išganytojui tapti žmogumi ir numirti ant kryžiaus. Suteik mums malonę sekti jo kantrybę ir tapti jo prisikėlimo dalininkais. Jis, būdamas Dievas, su tavimi ir šventąja dvasia gyvena ir viešpatauja per amžius. Amen. Sėskimės klausytis Dievo žodžio. Iš pranašo Izaijo knygos. Štai ką sako Dievo tarnas. Viešpats Dievas man davė iškalbų liežuvį, kad aš sugebėčiau meilingų žodžių stiprinti nuvargusius. Kas rytą jis žadina mano ausis, kad lyg mokinys jo klausyčiaus. Viešpats Dievas atvėrė man ausį. Aš nesigyniau, atgal nesitraukiau. Daviau savo nugarą mušantiems, atkišau savo žandenas raunantiems. Nenugrėžiau veido nuo tų, kurie mane plūdo ir spjaudė. Tačiau man padės viešpats Dievas, todėl aš nebūsiu sugėdintas. Todėl nutaisau savo veidą, kaip titnagas kieta. Aš žinau, jog nebūsiu sugėdintas. Tai Dievo žodis. Dėkojame Dievui.
Iš Šventojo apaštalo Pauliaus laiško Filipiečiams. Kristus Jėzus, turėdamas Dievo prigimtį, godžiai nesilaikė savo lygybės su Dievu, bet apiplėšė pats save, priimdamas tarno išvaizdą ir tapdamas panašus į žmones. Jis iš išorės tapo kaip visi žmonės, jis nusižemino, tapdamas klusniu iki mirties, iki kryžiaus mirties. Todėl ir Dievas jį išaukštino ir padovanojo jam vardą, kilniausią iš visų vardų, kad Jėzaus vardui priklauptų kiekvienas kelias danguje, žemėje ir po žeme, ir kiekvienos lūpos Dievo Tėvo šloviai išpažintų: Jėzus Kristus yra viešpats. Tai Dievo žodis. Dėkojame Dievui. Mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus kančia pagal Morkų. Iki Velykų ir neraugintos duonos šventės tebuvo likę porą dienų. Aukštieji kunigai ir rašto aiškintojai ieškojo būdo klasta sugauti Jėzų ir nužudyti. Vis dėlto jie sakė: Tik ne per šventes, kad liaudyje nekiltų sąmyšio. Jėzui esant Betanijoje, Simono raupsuotojo namuose ir sėdint už vaišių stalo, atėjo moteris su alebastriniu indeliu, pilnu brangaus grynojo nardo tepalo. Pradaužiusi indelį, ji išpylė tepalą Jėzui ant galvos. Kai kurie ten esantys susierzino ir kalbėjo vienas kitam: Kam tas tepalo eikvojimas? Juk jį buvo galima parduoti daugiau už 300 denarų ir pinigus išdalyti vargšams. Taip jie murmėjo prieš tą moterį, bet Jėzus atsiliepė: Palikite ją ramybėje. Kam ją skaudinate? Ji man padarė gerą darbą. Vargšų jūs visuomet turėsite savo tarpe ir kada tik panorėję galėsite jiems gerą daryti, o mane turėsite ne visuomet. Ji padarė, ką galėjo. Ji iš anksto patepė mano kūną laidotuvėm. Ir aš jums sakau, visame pasaulyje, kur tik bus skelbiama Evangelija, bus ir jos atminimui pasakojama, ką ji yra man padariusi. Judas Iskarijotas, vienas iš 12, nuėjo pas aukštuosius kunigus, pasiryžęs išduoti Jėzų. Tai išgirdę jie apsidžiaugė ir pažadėjo jam pinigų. Jis ėmė ieškoti palankaus meto Jėzui išduoti. Pirmąją neraugintos duonos dieną, kada aukojamas Velykų avinėlis, mokiniai sako Jėzui: Kur paruošti tau Velykų vakarienę? Jis išsiunčia 2 mokinius tardamas: Eikite į miestą
Ten jūs sutiks žmogus vandens ąsočių nešinas. Sekite iš paskos ir kur jis nuves, sakykite namų šeimininkui. Mokytojas liepė paklausti, kur man skirtoji menė, kurioje galėčiau su mokiniais valgyti Velykų vakarienę. Jis parodys jums didelį aukštutinį kambarį su baldais. Ten ir paruoškite mums. Mokiniai išėjo ir nuvyko į miestą. Jie rado visą, kai buvo sakęs Jėzus, ir paruošė Velykų stalą. Vakariais ateina su 12. Bevalgant prie stalo vakarienę, Jėzus prabilo. Iš tiesų sakau jums, vienas iš jūsų valgančių su manimi išduos mane. Jie labai nuliūdo ir ėmė už kito klausinėti. Nejaugi aš? O jis tarė. Vienas iš 12, kuris dažo su manimi viename dubenyje. Tiesa, žmogaus sūnus eina savo keliu, kaip apie jį parašyta. Tačiau vargas žmogui, per kurį žmogaus sūnus išduodamas. Geriau jam būtų buvę negimus. Bevakarieniaujant, Jėzus paėmė duonos, sukalbėjo laiminimo maldą, laužė ją ir davė mokiniams tardamas. Imkite, tai mano kūnas. Paėmęs taurę, sukalbėjo padėkos maldą, davė jiems ir visi gėrė iš jos, o jis jiems pasakė. Tai mano kraujas, naujosios sandoros kraujas, kuris išliejamas už daugelį. Iš tiesų sakau jums, aš jau nebegersiu šio vynmedžio vaisiaus iki tos valandos, iki tos dienos, kada gersiu jį naują dangaus karalystėje. Pagiedoję himną jie išėjo į Alyvų kalną. Jėzus jiems tarė. Jūs visi pasipiktinsite manimi, nes parašyta. Aš ištiksiu piemenį ir avys išsisklaidys. O prisikėlęs aš pirmą jūsų nueisiu į Galilėją. Petras atsiliepė. Jei ir visi pasipiktintų, tai tik ne aš. Jėzus jam tarė. Iš tiesų sakau tau, dar šiandien ir netgi šią naktį gaidžiui nei 2 kartus nepragydus, tu 3 kartus manęs išsiginsi. Petras dar atkakliau tvirtino savo. Jeigu net reikėtų man su tavimi mirti, aš vis tiek tavęs neišsižadėčiau. Ta pati kalbėjo ir visi kiti. Jie ateina į ūkį vadinamą Getsemanę. Jėzus sako mokiniams. Pasėdėkite čia, kol aš melsiuos. Pasiėmęs su savim Petrą, Jokūbą ir Joną, jis pradėjo nuogąstauti ir sielotis. Jis jiems skundėsi. Mano siela mirtinai nuliūdusi. Pasilikite čia ir budėkite. Paėjęs truputį toliau, sukniubo ant žemės ir ėmė melstis, kad jei galima, jį aplenktų toji valanda. Jis sakė. Aba, tėve, tau viskas įmanoma. Atitolink nuo manęs šią taurę. Tačiau tebūnie ne tai, ko aš noriu, bet ko tu. Paskui grįžta, randa juos miegančius ir tarė Petrui. Simonai, tu miegi, neįstengiai nei 1 valandos pabudėti? Budėkite ir melskitės, kad nepapultumėte į pagundą, nes dvasia žvali, o kūnas silpnas. Jis vėl nuėjo ir dar kartą meldėsi tais pačiais žodžiais. Ir vėl sugrįžęs rado juos miegančius. Jų akis buvo mieguistos ir jie nežinojo, ką atsakyti. Jis ateina 3 kartą ir tarė jiems. Vis dar miegate, tebesilsite? Gana. Atėjo valanda, štai žmogaus sūnus išduodamas į nusidėjėlių rankas. Kelkitės eime. Štai mano išdavėjas jau čia pat. Ir tuojau dar Jėzui tebekalbant pasirodė vienas iš 12, Judas, o kartu su juo būrys ginkluotų kalavijais ir vėzdais, pasiųstas aukštųjų kunigų, rašto aiškintojų ir seniūnų. Išdavėjas buvo jiems nurodęs ženklą. Kurį aš pabučiuosiu, tas ir bus. Taigi atėjęs, jis tuojau prisiartino prie Jėzaus ir tarė. Rabi. Ir pabučiavo jį.
o kiti stvėrė Jėzų ir suėmė. Vienas iš ten stovinčių išsitraukęs kalaviją smogė vyriausiojo kunigo tarnui ir nukirto jam ausį, o Jėzus prabilo jiems. Tartum plėšiko išėjote ieškoti, sugauti manęs su kalavijais ir vėzdais. Kasdien aš būdavau pas jūs, mokiau šventykloje ir jūs manęs nesuimėte. Tačiau tai išsipildo raštai. Tada palikę jį visi mokiniai išbėgiojo. Tik vienas jaunuolis sekė iš paskos susisupęs vieni drobulę. Jie čiupo jį, bet jis išsinėrė iš drobulės ir nuogas pabėgo. Jėzų nuvedė pas vyriausiąjį kunigą, kur buvo susirinkę visi aukštieji kunigai, seniūnai, rašto aiškintojai. Petras iš tolo sekė jį iki vyriausiojo kunigo rūmų vidaus kiemo. Ten jis atsisėdo su sargybiniais prie ugnies. Aukštieji kunigai ir visa teismo taryba ieškojo prieš Jėzų liudijimo, kad galėtų jį pasmerkti, mirti, bet nerado. Nors daugelis melagingai liudijo prieš jį, tačiau jų liudijimai nesutarė. Kai kurie melagingai kaltino jį teigdami: Mes girdėjome jį sakant, aš sugriausiu šitą rankomis pastatytą šventyklą ir per 3 dienas pastatysiu kitą, ne rankų darbo. Bet ir šie kaltinimai nesutapo. Tada vyriausiasis kunigas atsistojęs viduryje paklausė Jėzų: Tu nieko neatsakai į šitų žmonių kaltinimus? Tačiau jis tylėjo ir nieko neatsakė. Tuomet vyriausiasis kunigas vėl jį klausė: Ar tu esi Mesijas, šlovingojo sūnus? Jėzus jam atsakė: Taip, aš esu. Ir jūs dar išvysite žmogaus sūnų, sėdintį visagalio dešinėje ir ateinantį dangaus debesyse. Tada vyriausiasis kunigas persiplėšė savo drabužius šaukdamas: Kam dar mums liudytojai? Girdėjote piktžodžiavimą, kaip jums regis? Ir jie visi nusprendė jį esant vertą mirties. Kai kurie ėmė į jį spjaudyti, dangstė jam veidą, mušė kumščiais ir reikalavo: Pranašauk! O sargybiniai daužė jį per veidą. Petras buvo žemai kieme. Atėjo viena vyriausiojo kunigo tarnaitė ir pamačiusi besišildantį Petrą įsižiūrėjo į jį ir tarė: Ir tu buvai su šituo nazariečiu, su Jėzumi. Petras išsigynė sakydamas: Nei aš žinau, nei suprantu, ką tu sakai. Jis išėjo į prieškiemį ir gaidys pragydo. Pamačiusi jį tarnaitė ir vėl ėmė sakyti aplinkiniams: Šitas yra iš jų. Jis ir vėl išsigynė. Kiek vėliau aplinkiniai sakė Petrui: Tu tikrai vienas iš jų, juk tu irgi galilietis. Tada iššoko keiktis ir prisiekinėti: Aš nepažįstu to žmogaus, apie kurį jūs kalbate. Ir netrukus gaidys užgiedojo antrą kartą. Petras atsiminė, ką jam buvo sakęs Jėzus: Gaidžiui nei 2 kart nepragydus, tu 3 kartus manęs išsiginsi. Ir jis pravirko: Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Anksti rytą aukštieji kunigai su seniūnais ir rašto aiškintojais bei visa teismo taryba padarė sprendimą. Surakintą Jėzų jie nuvedė ir perdavė Pilotui. O Pilotas paklausė jį: Ar tu esi žydų karalius? Jis atsakė: Taip yra, kaip sakai. Tuo tarpu aukštieji kunigai visaip jį skundė. Tada Pilotas vėl klausė Jėzų:
Tu nieko neatsakai. Žiūrėk, kokiais dideliais dalykais jie tave kaltina. Bet Jėzus daugiau neatsakinėjo ir Pilotas labai stebėjosi. Per šventes jis paleisdavo vieną kalinį, kurio žmonės prašydavo. Tada buvo vienas kalinys vardu Barabas, suimtas kartu su maištininkais, kurie sąmyšio metu buvo nužudę žmogų. Taigi susirinkusi minia pradėjo prašyti to, ką visuomet Pilotas darydavo. Pilotas prabilo. Ar norite, kad jums paleisčiau žydų karalių? Mat jis žinojo, kad aukštieji kunigai jį buvo įskundę iš pavydo, tačiau aukštieji kunigai sukurstė žmonės reikalauti, kad verčiau paleistų jiems Barabą. Tada Pilotas vėl kreipėsi į juos. O ką man daryti su žydų karalium? Tie ėmė šaukti. Ant kryžiaus jį. Pilotas dar paklausė. O kągi jis yra blogo padaręs? Tuomet jie pradėjo dar garsiau rėkti. Ant kryžiaus jį. Norėdamas įsiteikti miniai, Pilotas paleido Barabą, o Jėzų nuplakdino ir atidavė nukryžiuoti. Kareiviai nusiveda Jėzų į rūmų kiemą, tai yra pretorijų, ir ten sušaukia visą kuopą. Jie apvelka jį purpuriniu apsiaustu, nupynę uždeda jam erškėčių vainiką ir pradeda jį sveikinti. Sveikas, žydų karaliau! Jie daužė jam galvą nendrinę lazdą, spjaudė ir priklaupdami nevagarbino jį. Prisityčioje nuvilko jam purpurinį apsiaustą ir apvilko jo paties drabužiais. Tuomet kareiviai išveda Jėzų nukryžiuoti. Jie priveda vieną grįžtantį iš laukų praeivį, Simoną Kirenietį, Aleksandrą ir Rufo tėvą, padėti jam nešti kryžių. Taip jie nuveda Jėzų į Golgotos vietą. Išvertus tai reiškia kaukolės vietą. Ten davė jam myrą atmiešto vyno, bet jis negėrė. Tuomet prikala jį prie kryžiaus ir pasidalyja jo drabužius, mesdami burtą, kas kuriam turi tekti. Buvo 3 valanda, kai jį nukryžiavo. Taip pat buvo užrašytas jo kaltinimas – žydų karalius. Kartu su juo nukryžiuoja 2 plėšikus, vieną iš dešinės, kitą iš kairės. Praeiviai piktžodžiavo Jėzui, kraipydami galvas ir sakydami: Šitau, kuris sugriauni šventyklą ir per 3 dienas ją atstatai, gelbėkis pats, nuženk nuo kryžiaus. Panašiai tyčiojasi aukštieji kunigai su rašto aiškintojais, kalbėdami tarp savęs. Kitus gelbėdavo, o savęs negali išgelbėti. Mesijas, Izraelio karalius, tegu dabar nužengia nuo kryžiaus, kad mes pamatytume ir įtikėtume. Taip pat ir kartu nukryžiuoti tyčiojosi iš jo. 6 valandai atėjus, visą šalį apgaubė tamsa iki 9 valandos. 9 valandą Jėzus garsiai sušuko: Eloi, Eloi, lama sabachthani. Tai reiškia: Mano Dieve, kodėl mane apleidai? Kai kurie ten stovintys išgirdę sakė: Matai, jis šaukėsi Elijo. Tada vienas nubėgęs primirkė kempinę perrūgusio vyno, užmovė ją ant nendrinės lazdos ir padavė jam gerti, tardamas: Palaukite, pažiūrėsime, ar ateis Elijas jo nuimti. Bet Jėzus, garsiai sušukęs, atidavė dvasią. Kyrie eleison.
Christe eleison. Tuo metu šventyklos uždanga perplyšo į dvi dalis, nuo viršaus iki apačios. Šimtininkas stovėjęs priešais ir matęs, kaip jis šaukdamas mirė, tarė: Iš tikro, šitas žmogus buvo Dievo sūnus. Ten buvo moterų, kurios žiūrėjo iš tolo. Jų tarpe Marija Magdalietė, Marija Jokūbo jaunesniojo ir Jozės motina ir Salomė. Kai Jėzus dar buvo Galilėjoje, jos jį lydėjo, jam tarnavo. Taip pat ten buvo daug kitų kartu su juo atvykusių į Jeruzalę. Jau vakarui atėjus, kadangi buvo pasirengimas arba šeštadienio išvakarės, atvyko Juozapas iš Arimatėjos, garbingas teismo tarybos narys, kuris irgi laukė Dievo karalystės. Jis drąsiai nuėjo pas Pilotą ir paprašė Jėzaus kūno. Pilotas nustebo, argi jau būtų miręs? Jis pasišaukė šimtininką ir paklausė, ar Jėzus jau miręs? Patyręs tai iš šimtininko, jis atidavė Juozapui kūną. Šis nupirko drobulę, nuėmė Jėzų nuo kryžiaus, įvyniojo į drobulę, paguldė į kapo rūsyje, kuris buvo iškaltas uoloje, ir užritino angą akmeniu. Marija Magdalietė ir Marija Jozės motina matė, kur jis buvo palaidotas. Broliai, seserys, prieš išpažintami tikėjimą, dar kartą paklauskime savęs, su kuriais aš, ar su tais, kurie šaukė Jėzui Osana Dovydo sūnui, kurie tikėjo, kad jis atneš regimą, galingą, turtingą karalystę šią žemėje, tačiau laikiną, ar su tais 3 žmonėmis po kryžiumi, kurie tikėjo ir kurie pažino Dievo valią. Perklausę Kristaus kančią, visi kartu iškilmingai išpažinkime savo tikėjimą. Tikiu į vieną Dievą, visagalį Tėvą, dangaus ir žemės, regimosios ir neregimosios visatos kūrėją. Tikiu į vieną viešpatį Jėzų Kristų, vienatinį Dievo sūnų, prieš visus amžius gimusį iš Tėvo, Dievą iš Dievo, šviesą iš šviesos, tikrą Dievą iš tikro Dievo, gimusį, bet nesukurtą, esantį vienos prigimties su Tėvu. Per jį visa yra padaryta. Jis dėl mūsų žmonių, dėl mūsų išganimo nužengė iš dangaus. Šventosios dvasios veikimu priėmė kūną iš mergelės Marijos ir tapo žmogumi. Valdant Poncijui Pilotui, jis dėl mūsų buvo prikaltas prie kryžiaus, nukankintas ir palaidotas. Trečiajame rašte išpranašauta: dieną prikėlė iš numirusių, įžengė į dangų ir sėdi Dievo Tėvo dešinėje. Jis vėl garbingai ateis gyvųjų ir mirusiųjų teisti ir viešpataus per amžius. Tikiu į šventąją dvasią, viešpatį gaivintoją, kylančią iš Tėvo ir Sūnaus, su Tėvu ir Sūnumi garbinamą ir šlovinamą, kalbėjusią per pranašus. Tikiu vieną šventą visuotinę apaštalinę bažnyčią, pripažįstu vieną krikštą nuodėmėms atleisti, laukiu mirusiųjų prisikėlimo ir būsimo amžinojo gyvenimo. Amen. Broliai, seserys, bendroje maldoje sujunkime savo maldavimus
su visu maldavimu, kurį Jėzus nuo kryžiaus siuntė tėvui už nusidėjėlius, ir tai išprašo mums atleidimą, tai išsilieja į mūsų gyvenimus dieviškas gailestingumas. Į bendrą maldą atsiliepkime. Kyrie eleison. Melskime už Kristaus bažnyčią, dar įsisklaidžiusius Dievo vaikus, te suvienyje jį su Petro įpėdiniu. Kyrie eleison. Melskime už persekiojamas bažnyčias, kurių ganytojai užgauti, o tikintieji išsisklaidė. Kyrie eleison. Melskime už tikėjimo įsigynusius krikščionis, te sugrįžta pas juos atpirkusią meilę. Melskime už suklupusius kunigus, te prisimena juos įsirinkusią meilę. Kyrie eleison. Melskime už žmonių mines, dėl kurių buvo išlietas atpirkimo kraujas. Kyrie eleison. Melskime už žmogaus sūnų, prisijėmusi mūsų skausmus, už ligonius, vargšus ir visus nelaiminguosius. Kyrie eleison. Melskime už mirusiuosius, tai Vladą Neimantą, už tėvus Genovaitę ir Stanislovą, Ireną Mitkienę, Liudmilą Vilimienę metai po mirties, Onutę, Kostą ir Vytautą Juskaičius, seselę Konradą Juškaitytę ir Juškaičių šeimos mirusiuosius, Rimą Sakevičių 20 metų po mirties, Gediminą Sakevičių, Kapačinskų šeimos mirusiuosius, Juozą Kauną, Liudmilą Vilimienę metai po mirties, Antaną Jušką 10 metų po mirties, už Ivanauskų šeimos mirusiuosius, Jolantą Gastaravičienę 30 dienų po mirties, Regina Šmitaitė 8 metai po mirties, Veronika Kazimieraitienė 40 dienų po mirties, Dainių Duršą, mirusi Lietuvoje sausio mėnesį, Martyną Padagą, prieš savaitę mirusi Lietuvoje, Danielę Zaukienę, prieš 2 savaitės mirusią Lietuvoje, Eleną Vaitkuvienę, prieš 2 savaitės mirusią Lietuvoje, Algį Banį, Remigijų Kunčių, Petrą Mogenį, Ipolitą Balzaravičių bei Mariją Gulenkovą. Ir už visus mirusiuosius, užmigusius Dievo ramybėje, te priima juos nukryžiuotasis Jėzus savo rojuje. Kyrie eleison. Te išmoko mus Jėzaus kančia klusnumo, kuris įveda į Tėvo garbę. Kyrie eleison. Taip pat prašome sveikatos ir Dievo palaimos Lukui. Melskime. Kyrie eleison. Ir už visas intencijas, kurias laikote savo širdise, melskime. Kyrie eleison. Viešpatie, dėl savo dieviško gerumo išklausyk savo šeimos maldas, savo žmonėms atpirktiems jų viešpaties kančia teik pagalbą, laikinomis gerybėmis ir amžiną išganimą. To prašome per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Aukos ir dėkojimo liturgiją galime sėdėti. Šiandien bus 2 rinkliavos. Pirma rinkliava išlaikyti mūsų bažnyčią, bažnyčios reikalam. Antra rinkliava Velykų gėlėms. Visi tie, kurie dar nepaukojote, kviečiame prisidėti, kad galėtumėm Velykoms gražiai papuošti bažnyčią. Ačiū Jums už aukas.
Melskimės, broliai ir seserys, kad visagalis Dievas maloniai priimtų mūsų nuoširdžias maldas, mūsų gražias giesmes ir šią mūsų visų auką. Te priima Viešpats iš mūsų rankų šią auką, tegul įteikia jam garbę ir šlovę, o mums ir visai bažnyčiai dvasinę naudą. Vienatinio tavo sūnaus kančia, Viešpatie, te priartina mums tavąjį atlaidumą. Savo darbais mes jo neužsitarnavę, tačiau dėl didingos kryžiaus aukos ištiesk mums savo gailestingas rankas. To prašome per Kristų mūsų Viešpatį. Viešpats su jumis. Aukštyn širdis. Dėkokime Viešpačiui Dievui. Tikrai verta ir teisinga, reikalinga ir išganinga visada ir visur tau dėkoti, šventasis Viešpatie visagali Tėve amžinasis Dieve, per mūsų Viešpatį Jėzų Kristų. Jis už nusidėjėlius teikėsi nekaltas kentėti, už nusikaltėlius pasmerktas būti. Jo mirtis nuplovė mūsų kaltybės, o prisikėlimas nupelnė teisumą. Mes dėkojame tau, garbiname didžius tavo darbus ir drauge su angelų chorais giedame tau džiaugsmo šlovę. Dieve, tu nuo pasaulio pradžios taip visą tvarkai, kad žmogų pakeltumė didį šventumą, nes pats esi šventas. Teikis pažvelgti į čia susibūrusią savo tautą ir išlieti šventosios dvasios galybę, pašventinant mūsų gyvenimą ir šias duonos ir vyno atnašas, kad jos taptų kūnu ir krauju tavo mylimojo sūnaus Jėzaus Kristaus, kuris tavo vaikų garbę mums teikia. Kai mes buvome paklydę ir neverti prie tavęs artintis, tu parodėjai mums meilę, didžiausią meilę, nes tavo sūnus vienintelis teisusis pats pasidavė į mūsų rankas ir leidosi kalamas prie kryžiaus. Prieš ištiesdamas savo rankas tarp dangaus ir žemės, kaip nesibaigiančio su tavimi sandoros ženklą, jis panorėjo su savo mokiniais atšvęsti Velykas. Vakarieniaudamas jis paėmė duoną, dėkodamas ją laimino, laužė ir davė mokiniams tardamas: imkite ir valgykite jos visi, nes tai yra mano kūnas, kuris už jus atiduodamas. Lygiai taip, po vakarienės, žinodamas, kad jo išlieto ant kryžiaus krauju visa bus sutaikinta su tavimi, jis paėmė taurę pripiltą vyno, vėl dėkojo ir davė bičiuliams tardamas: imkite ir gerkite iš jos visi, nes tai yra taurė naujosios ir amžinosios sandoros mano kraujo, kuris už jus ir visus išliejamas nuodėmėms atleisti. Tai darykite mano atminimui. Tai yra mūsų tikėjimo paslaptis.
Todėl, minėdami tikrąjį sutaikintoją Velyko avinėlį Jėzų Kristų, švęsdami jo mirtį, kančią bei prisikėlimą iš numirusių ir laukdami jo garbingo atėjimo, aukojame tau, gerasis ištikimasis Dieve, tavo malonės žmonėms teikiančią auką. Meilingasis Tėve, maloniai pažvelk į tuos, kuriems leidi šioje vienoje Kristaus aukoje dalyvauti ir su tavimi joje susijungti. Tegul šventoji dvasia sutelkia visus į vieną šeimą, kurioje išnyktų bet koks suskilimas. Stiprink mūsų minties ir širdies vienybę su mūsų popiežiumi Pranciškum, su mūsų Čikagos arkivyskupu Blaise Cupich, su Lietuvos vyskupais ir visa tavąja bažnyčia. Padėk mums visiems darbuotis, kad ateitų tavo karalystė iki tos valandos, kada stosime prie tavo dangiškojo sosto šventi tarp šventųjų, drauge su šventaja mergele Marija, su šventuoju Juozapu jo sužadėtiniu, su šventaisiais apaštalais ir mūsų mirusiaisiais broliais ir seserimis, kuriuos dabar pavedame tavo gailestingumui ir maloniai. Prisiminkime savo mirusius. Tada tapę naujais kūriniais, pagydyti iš nuodėmės žaizdų, išvaduoti iš visokio sugedimo, dėkodami amžinai gyvajam Jėzui Kristui, tave nuolankiai garbinsime ir išpažinsime. Per jį su juo ir jame, tau visagali Dieve Tėve, su šventaja dvasia, visa garbė ir šlovė per amžius. O dabar visi kartu kaip viena šeima dangiškajam Tėvui paveskime visą, kas mums šiandien brangu ir šventa, ta malda, kurią mus išmokė išganytojas. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams, ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Gelbėk mus Viešpatie nuo visokio blogio, suteik ramybę mūsų laikams, gailestingai padėk, kad mes iš nuodėmių išvaduoti ir nuo neramumo apsaugoti su palaiminga viltimi lauktume mūsų išganytojo Jėzaus Kristaus antrojo atėjimo, nes tavo valdžia ir galybė ir garbė per amžius. Viešpatie Jėzau Kristau, tu savo apaštalams esi pasakęs, aš palieku jums ramybę, duodu jums savo ramybę, žiūrėk, tad ne mūsų nuodėmių ir klaidų, bet savo žmonių, savo bažnyčios tikėjimo ir suteik jai žadėtą ramybę ir vienybę, tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Viešpaties ramybė visada telydi jus. Palinkėkime vieni kitiems ramybės.
Štai tas Dievo avinėlis, kuris naikina pasaulio nuodėmes. Esame laimingi, kad pakviesti jo puotą ir gyvenimą. Viešpatie, nesu vertas, kad ateitum į mano širdį, bet tik tark žodį ir mano siela pasveiks. Kristaus kūnas tesaugo mus amžinajam gyvenimui. Amen. Tėve, jei ši taurė negali praeiti mano negerta, tebūnie tavo valia, meldėsi Jėzus Kristus.
Parapijos pranešimai. Šiandien sekmadienį jaunimo centro moterų klubas visus kviečia atvykti prieš Velykinius pusryčius jaunimo centre. Prašome paimti parapijos laikraštuką, ten yra didžiosios savaitės mišių tvarka ir kitos naujienos. Norime priminti, kad per Velykas automobilius bus galima statyti ligoninės garaže. Įvažiavimas į garažą yra iš Kalifornijos gatvės ir 68. Eismą reguliuos savanoriai policininkai. Dieviškojo gailestingumo sekmadienį, balandžio 12 dieną, visus po 11 val. Ryto mišių kviečiame į parapijos salę pietums ir po jų vėl sugrįšime į bažnyčią. Šventoji valanda nuo 2 val. Iki 3 val. Po pietų. Melskimės. Šventąją komuniją pastiprinti, karštai tave viešpatie meldžiame. Savo sūnaus mirtimi įžiebęs viltį pasiekti, ką tikime, jo prisikėlimo galybę nuvesk mus, kur trokštame. To prašome per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Šventos savaitės tvarkaraštis labai paprastas. Šventąjį tridienį, ketvirtadienį, penktadienį, šeštadienį, 5 vakaro, o Velykų šventėje sekmadienį 7 ryto prisikėlimo mišios ir 11 mišios tiem, kas mėgsta pamiegoti. Taigi turėkite gražų šventą sekmadienį, visą šventą savaitę, turėdami galimybės prisiliesti prie Kristaus kančios. Iš tiesų supraskime vieną svarbų dalyką. Tiesie tavo viešpatie valia, ne mano. Ne tai, kaip aš suprantu, bet kaip tu, Dieve, nori. Viešpats su jumis. Te palaimina mus visagalis Dievas Tėvas, Sūnus ir Šventoji Dvasia. Te lydi jūs viešpaties malonė.